Toliau akordai. Jūs girdėsite šitą žodį ne vieną kartą ir kas tai yra. Akordais mes vadinsim tokį garsų skambesį. Jeigu vienu metu skamba 3 ir daugiau garsų, gali 4, 5, tai toks garsų sąskambis vadinasi akordas. Jis turės savus įvairius pavadinimus, C, G, D, M ir taip toliau, kurie priklauso nuo kokie garsai sudaro tą akordą. Ir mes čia turėdami grodami akordų dažniausiai naudosime akomponuodami įvairiom dainom, tai kas yra iš tiesų labai populiaru. Akordai yra užrašomi vėlgi skirtingai, jos galima būtų užrašyti ir natomis, ir tabulatūra. Bet kadangi akordai tapo populiarūs dar tuo metu, kaip nebuvo jokių kompiuterių, tai yra priimta akordus užrašyti tokiu grafiniu būdu. Kaip tai daroma? Tai yra paimamas grifo nedidelis gabaliukas ir jis paprasčiausiai nupaišomas, kaip matote pavyzdį. Ar ne? Sakysim, dažniausiai bus pavaizduoti 3 skirsniai ir 6 stygos. Tik šiuo atveju skirtingai negu tabulatūroje, pirma styga apačioje. Va. Ir taškiukais pažymėta, kurias stygas ir kurioje vietoje reikia prispausti. Ne? Jeigu jūs matot grafiškai, kad pavaizduota reiškia 3 taškai, tai skaičiuot ant kurios stygos, prispaudžiat visus tuos taškus, turėsite patikrinti, ar tikrai skamba, ir tada jau užgaut ne po vieną garsą, bet vėlgi atpalaidavę ranką visiškai laisvai, natūraliai, per mušti per stygas. Va, tai taip mes žymėsim akordus. Grafiškai, ne? Tai bus paišomas grifo tam tikras gabaliukas.